kurio vietoj tu dabar esi, tu man pasakai. Ką aš žinau? Be krūmuose. Aš jau smaginuosi, nežinau. Kur tu esi? Man nereikia tavęs, aš čia turiu ką veikti. Aš skraidau ir šmepu. Galiu tave nustumti su to kamuoliu. Jau. Ar girdėjai apie Enebo? Nutišku, kad girdėjai. Enebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti, bet ir parduoti savo nenaudojamus gaming dalykėlius. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę yra jums paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl būtinai pračekinom jų svetainę reguliariai, kad nepraleistumėte pačių geriausių dealų. Naudokite nuorodą, kurią rasite šio video aprašyme ir pirkite žaidimus pačia geriausia kaina. Ačiū Enebai, o dabar gero žiūrėjimo. Sveiki visi, šiandieną susitinkame Gmod žaidime su jo ekspertu Jonažole. Labą dieną. Jisai mane pamokė žaisti žaidimą ir nežinau, ką veiksim, čia jisai turi sugalvoti, ką veiksim. Be to, jo kanalą rasite aprašyme. Va, matai šitą bičią. O, kaip jį užmušt. Šaudyk. O, maladės. Man viena gyvybė. Ai, o, kad aš senas. Ai, ne, nepakau. Maladės. Va, tai jo. Atsponinsiu vieną tokį dalyką, vadinamą Nextbotu. Tai čia mus gaudys toks kvadratas ir ant jo bus uždėta nuotrauka. Nu, tai pradėsim, nuo ko čia galima pradėti. O kartu bėgam ar atskirai? Atskirai gal bėgam. 3, 2, 1. Nešk muilą. Tai kad jis lėtas? O! Jis irgi kiauris vienas vaikšto? Ne, šitas nevaikšto. Aplamai, nevaikšto jie, per sienas. Sema, kažkoks keistas šitą mapą. Tai šašku lenta vėjas, aš nežinau. Jo, tau reikia modus kažkaip įsidėkti. O tu turi kažką ką... What the fuck, čia straiktikas? Kas bus? Tai, mūsų visi straiktasparnis? Jauna be. Kas čia? Tau turi eit kažkaip tos Nextbotus atsisiūs blembo. Hello? Šitą jau mačiau. Ką rodai? FNAF'ą jaučiu, nežinau. Teisingai. Ten gale atsisponins, galima sakyt, man atrodo, baisiausias charakteris šito žaidimo, tai skaičiuok iki trijų to. 1, 2, 3. O, biškai pagalvau. Gerai, dabar nešim mėsą. Bet kas lėtas? Netysiu jo, kur tu jį nutysiu? O va, tave veisiu, gerai, aš jį gaudysiu į tave. Kur tu dinga, eiva. Jis manęs negaudo, žiūrėk, mes draugai, čia Gifredis. O tu, kūrime koks žemskairas, holy shit. Man tai ne... Jis visur, kodėl jie du? Kaip tai du? Nežinau, du veisi mane. Ar tu viens iš jų? Ne, what the fuck? What the fuck, ką tu čia darai? Čia rimtai žemskairas buvo, aš mane tu jokauji. Kur tu esi? Prie statybų. Įsivaizduok, kad ant šito kvadrato yra villagerius, jeigu tavo šaškės rūdys gerai. Nu, okei. Okay. Jo, šaškės. Bet tave pirmą gaudo. Kur jis dingo? Nežinau. Už tavęs. Ai, tu čia tyčia padarei. Na, pyk. O, blemba, jau kažką. O, radau savo daiktus. Kaip tu daiktus gali padropinti? Nepadropinau, čia aš juos turėjau su savim. Ješika su kažkuo čia. Gerai, man reikės dėžės. Gerai, tu palaikyk, kur gaut raketą kokią? RPG launcheris. Kaip man padropinti ginklą, gal atsimeni? Palauk. Oi, palauk. Kaip važiuot? Važiuot, E raidė, man atrodo, reikia spausti. Jau čia šito nevažiuoju. Aš galiu kitaip, o? Volga. What the fuck? Davai. Normaliausias važinėjimas, ohoju. Pats save pakėliau. O? Au. Kur dingo, what the fuck? Įmetė į skylę kažkokią, palauk. Čia taip skraido daiktai. Matai mašiną? Jo. Na ir mašiną. E, davai, pramėtik mane, kol aš būsiu mašinui. Palauk. O, ne manęs. Blema, čia taip fani, tiesiog mėti daiktus. Nu, sėkmės, jie tau kompas išgyvens. O, trenk. What? Užtrikdai mane, ore? Kaip tik įmanoma? Gesyk. Man čia viskas šaškim, visas mepas šaškim. Rimtai? Jo, error, žiba čia visų. O, namai namučiai, Marijampolė. Galiu iššokt per balkoną? Jo, šok. Au. Pagausiu? Ne, pagausiu. O, gerai. Viskas ramus. Ką čia pametė? Ramus. Okei. What the fuck? Mano supinės irgi panašiai atrodė. Kodėl man supinės? What the fuck? Tave supinės nužudė. Tūlikas tave nužudė. Nu, pasuk mane. Gerai, pasistengsiu. 1, 2, 3. Na, bet. Palauk, aš jį tempsiu. Vau, wow. supynės supintos? Man smegenis laužai. Šitą mašinėlę, palauk. Supykai. Au, aš ne mašinėlė. Aš noriu turi daiktą kažkokį, man patinka turi daiktą. Skarbonkė nešasi. Aš čia užsikabinęs, bet neištraukiu. Jis liko kažkuriam aukšte. Paleisk skardiną, biškai, palauk, aš jį atnešiu.
Lauk. Jo, su visais langais išėjo. Į balkoną, va taip, mėgi. Vau, čia atsargiau. Bet tai žiauriai atrodo, Jo. Čia visa žemė dreba. O, sveiki sugrįžę į PB serverį. Čia jo nažaliais namai. Aš mažas jaučiuosi. Didelis tas jo Minecraftas. Knopkiai daro ką nors. Tai davai, aš iškausiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Einu ieškot. Tai tu pala. Blash ir play tai veikia, oh my god. Kažkas ta gero, nieko gero. Koks mažiukas jaučiuosi. Žinau, aš tavo kas lepiuosi. Čia net, čia tas namas, kur tas vaikas rastų reikia. Nukotino jo namą ar bl... Ai, tiksliai, what the fuck? Eta, sundukiu, tai čia stalis nevirkų zaibys, jau šiek. Da, čia... Gerai, naikino namą. Tu durnas. Čia toks efektas, tikiuosi nesinetai iškepė mano procesorius. Skrisk. Oho. Skrisk, pasakiau. Bet kodėl tenai gaudė mus, o čia ne? O. O my god, čia vėl paleidai man kažką? Aš dabar nieko neleidau, nieko nedarau. Man buvo... O, nu baig, atstok, what the fuck, jis gaudo, bet aš jo nematau. Negaliu atsikėl. O, rodo. Šitas rodo. Ir šitą rodo. O, my god. Da, fuck. Viskas geriausia diena. Amogus. Šrekas gaudo. O, šit. I čia. Baig tu naktį. Kur tu esi? Klausau muzikos. Gram, o, karmė gaudo. Oi. Manęs nepagaus. Ar jos dvi dabar? Man čia dvi gubinasi. Ne, čia viena. Čia tik garsas toks. Greičiau kylom. Plakurinai. Jos nebėra. Davai, dabar aš paleisiu kokį. Gerai. O, eina išjungta karvė. Jina išjungti, tik kai turi dainą pasibaigti. Ai. Eee. Tuok man padėti dalyką, aš leitas palauk. Oi, what the fuck? Ką aš čia gazdina? Aš nesuprantu, kas vyksta. Ai, čia tokio tipo naksbotas jaučiu. Gerai, aš tai varau. Aš varau. Palauk draugelių savo. Nela. Užsičiaupkit. Jis žiauriai reikia. Kai man išeiti iš lifto, kas čia vyksta? Oh my god. Ar viskas gerai? Jo, bet karvė vis tiek dainuoja. Davai bėgam nuo PewDiePie. Kaip supras. Va, bet jis negaudo. Ok, gaudo. Kričiau, lip. Aš čia bėgu, nežinau. Aš kylu. Ne, kylu. Per plauką spėjau. Nespėjau. Shut the fuck up. Aš į kažkokį kambariuką. Į senį, visus kambarius eina, jai. Parvaru, oi. O tai dabar mane gaudys. Kur jis yra? Aš jį girdžiau. Aš matau tave. Matau aš jį. Vaisai. Jis gali taip užšokti. Žiūrėk, perink servą, nes tą karvį man tada groja iki dabar. Šitą tai... Tik to. Va šitas, bėk jo lukai. Bėk. Juk. Easy. Jis išvarė su liftu. Ui, matau, bėk. Kur tu jį matai? Satrilai. Oba. Ei, ką dabar? Greičio. Sekund, aš paskaus. Sek mane. Ten durys yra, atidaryk duris ir tu vienas laiptis. Aš tave į mirtį nuvedžiau. Durys, atidariau vienas duris. Ne čia, ateik čia. Greičiau. Bėgam. O jis gali duris atsidaryti? Jo, viskas gali. Kur esi? Nežinau, kur jisai dingo. Čia nėra. Kur dingo? Jis tave gaudo, jaučiu. Naktį. Aš antram aukšte, tu irgi? Aš balkone dabar. Oba. Matau, kur tu esi? Aš ant tos perijos, balkono kažkokios. Aš irgi. What the fuck, jis nebuvo pas mane aukšte. Aš padarysiu biškį challenge'ą mum dabar. Seni, bičias atrodo kaip aš. Let's go, mane čia vėjasi viskas. Teletabiai. Šrekas. O kas čia toks? Šrekas prigavo. Manęs niekas neprigavo, patikėk. Aš noriu bandyti pastavėti. O, blevo, jie čia. O! Oh my god. Armstrongas mane iškirtų. What the fuck? O, žviegia. Davai, tegul Anę gaudo. Anė. Anė. Oi. Gerai. Man esai nepagausiai. Bet čia sunku šitą mepę bėgti, čia saura baisė. Oooo! Išėjau suktukais, dvigutukais. Nu čia tai tikrai copyrightas. Matau kai vejas tą. Ok, manęs negaudo, jis tavęs nori. Kažkas jis ten kalba apie politiką. Joe Biden. Run! Spausk peisą ir bėg, spausk peisą ir bėg. Nu tipo, nes spausk. Šokinėti, ne? Jo. Bėgam. Bet čia kaip čia šokinėjimas yra, nes mes greitesni. Kas čia?
Makimo, davai makimo. Dreamą pajungi. Tai dabar man nebūtų vėjasi. Girčiu Dreamą dainukę. O šudas, aš jau čia tuoj užtriksiu kažkur. Dar gaudo abudu. O, blemba, o! Iš tos jodos karočio išlenda toks. Jo, davai. Bėgu, bėgu, bėgu. What the fuck, pralindai? Nu nežinau, nemanau seniai, kad jisai pralys realiai pručiai. Kur pralindo? A mes čia turim kur pabėgti? Pabėgau. Dabar klausimas, ar palysiu. Greičiau. Oh my god, kaip garsiai, kur aš atsiradau? YOLO. Ne, only. Nori bairių? O, išūdo. Važiuojam. Kas čia vyks? Nežinau. Nes pralysiu. Haha, nubas. Šiam karteliu bus tiek, ačiū kad žiūrėjot, Jonuko kanalą rasite prašyme, ačiū Jonuk, kad pamokė mane žaisti šitą žaidimą, baisiai įdomu. Nero, aš kardu, vai. Usai logotipas su Ramūnu naujas tripas, bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas, maikas apvalus, sidabrinis ir taiklus, komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis, pilna še, šaikos visada gėlių kiemelis. Antruki, šeštuki, penktuki, septintuki, alkinų malšins, tik jurga geltonuki, 100 štukų.